Tik Andriu, pats gyvenai Filipinus 11 metų, paskui su pertraukomis atvažiuoji čia nuolat Filipinuose, bet jau dabar su šeima persikėlęs esi ir gyveni Lietuvoje. Taigi, papasakau dabar, koks tavo įspūdis apie šitą mūsų misijinę kelionę, koks tavo patyrimas, nes tu patyręs esi daug. Buvo gan įtemptas laikas, turėjom daug tarnavimų, daug medicininių ir odontologinių tų klinikų. Tai tikrai nėra poilsio kelionė, bet tuo pačiu aš labai atsigavau. Labai atsigavau dėl komandos, labai buvo daug juoko, daug bendravimo. Aš asmeniškai kažkaip jaučiuosi labai palaimintas tame, kad galėjau pažinti jūs visus labiau ir sužinoti daugiau apie jūs ir iš jūsų išmokti dalykų. Man buvo labai smagu tiesiog stebėti ir matyti, kaip lietuviai tarnauja. Tai visą laiką buvo mano turbūt didžiausias troškimas matyti lietuvius, kurie ne tik tai ima, bet ir duoda. Ir aš labai labai trokštu, kad tos kelionės jos gausėtų, kad gausėtų komandos, kad jų būtų daugiau. Kad mes važiuotumėm už šalies ribų ir dalintumėmės tuo, ką mes esame gavę. Šiaip aš manau, buvo labai faina chemija tarp mūsų visų. Ir tai irgi svarbus aspektas kelionės. Tuo, ką mes turėjau labai daug kelionių, turbūt, nežinau, dešimtis, šimtus, bet iš jų visų šitą išsiskiria vat, būtent tą savo chemiją. Tai kelionė, kurią aš, manau, aš įsiminsiu. Ilgam. Ačiū už įspūdį, ačiū už tai, kad subūrimus, pakvietimus, priėmimus, kad padėjimu mums, nes iš tikrųjų kultūros skirtingos, reikia kažką žinoti, ko reikia vengti, ką kreipti dėmesį. Tai ačiū tau, kad tu kuravai mus, kažkur, kur reikėjo pavertėjavai, tarpininkavai. Tai ačiū tau. Žinau.